Sveiki, čia yra tiesioginė transliacija iš Mokomo Europos parlamento pirmininkų mokymų. Nekrisi gal. Nekrisi gal. Man pasirodė įdomu, pasirodė naudinga ir aš norėčiau būti save. Mepas visuomet suteikia daug patirties. Tiek bendravimo įgūdžių gerinimas su kitais dalyviais, tiek žinių apie Europos Sąjungą gilinimas. Tai yra puikus, nerealus dalykas ir iš tikrųjų verta pabandyti visiems. Kurie norėtų priimti stažuotis jaunimą be patirties, atsirastų daugiau vietų ir tas vietas galėtų užimti jauni žmonės. Bet ar jos yra geriau už atsinaujinančius energijos šaltinius? Ko šalis turėtų sutikti keisti savo energetinę politiką? Atsinaujantis elektros šaltiniai yra pakankamai žemą naudingumo koeficientą. Nesurastumėt, kaip prie to priimti? Nes yra tiesiog, man atrodo, tiesiog kaip ir atsiskaitimas už tai, ką tu jau nuveikiai. Lietuva turi BVP suteikiamą dar perspektyvą. Kokia būtų komiteto nuomonė? Komitetas tam pritarė. Kai visą dieną dirbame komitetuose, tai turbūt labiausiai ir įsiminė darbas komitetuose. Čia tam tikras yra saviraiškos būdas. Vėl pasisėmė, patirties tam tikros įgauni. Sužinai iš ties naujų dalykų, kurių niekados nebūtum net sužinojęs, jeigu nebūtum ruošęs įsiminti.